Vasara su knyga. Pats laikas susukti į biblioteką. Tačiau jei turi autizmo spektro sutrikimą, nepažįstamos erdvės, garsai, šviesos ir žmonės gali kelti nerimą. Kad jaustumėsi saugiau, su bibliotekininkais ir patalpomis susipažink iš anksto. Atrask bibliotekoje vietą, kurioje tau gera, ir priimk skaitimo iššūkį. Juk knyga – tai vasaros desertas. Vasara su knyga.lt, biblioteka visiems.com. Iniciatoriai – rėmėjas Xiaomi, informacinis rėmėjas LRT.